Kaip žinote, Kuršių nerijoje yra Nida, taip Lenkijoje yra Helio nerijoje Helis miestelis. Ir mes į jį atvykome pasižiūrėti, pasižmonėti, tai ir padarysim. Helio uoste galima įsigyti bilietus vandens transporto taksi, su kuriuo pagalba galima pasiekti Gdanską, Sopotą ir Gdynę. Nepatikėsite, Helyje taip pat radome grafičių piešinių sieną. Pirmas švyturys mano gyvenime, kurį aš aplankysiu. Ir pasižiūrėsim, ką galima bus pamatyti iš viršaus. Laiptai yra tikrai status, gal sunku lipti. Per paskutinės dienas tiek lipau laiptais viršų, tai kojos kaip ir pasikačialino, bet tai atsiperka, kai pamatai vaizdai iš viršaus. Čia Helio švyturyje tikrai atsiveria vaizdas ir iš vienos pusės, ten, kur yra Gdanskas, Gdynė, Sopotas, ir iš kitos pusės, kur yra atvira jūra. Tikrai rekomenduoju pakilti, nepatingėti. Pasportuoti. Taip, kaip mums nepavyko apsilankyti žvejų muziejuje, pasirodo, ne visur galima filmuoti su kamera, reikia gauti direktoriaus leidimo, kaip šeštadienis tai negavom. Ir labai apsidžiaugiau tikrai, kad mums leido filmuoti Helio muziejuje. Tai ir pasižiūrėkime, kągi parodys mums šis muziejus apie šitą miestelį, gal pusiasalį tą patį. Ojej. Ajajaj. Veikia. Čia turbūt maršrutas buvo sudaromas, ne? Žiūrėk, aš taip įsivaizduoju, kad čionais aplamai žiūrėjo ir sekė, kaip lėktuvai skraido. O, žiūrėk, kas čia? O čionais... Čia negalima ugnį, kad kuriantų palaikyti ugnį. Negaliu paspausti. Taigi sunku. Čiagi vyrai dirbo, ne moteris. Senovinis džiovinimo lyginimo aparatas. Anksčiau čia dėdavo rūbus ir Sukdami lygino. Kokie prosai buvo? 20 amžiaus 60-70 metais porcelianiniai, porcelianiniai indai. Einam pažiūrėsim, kaip atrodo senovinis Helis. Oglądany i wpiwany przez gaz. Kawano drogi. Elastyczne domy antenowe z podwyższeniem o konstrukcji szkieletowej. O šiandien ten buvau. Rogių liekanos. Kasgi ten viršuj? Ir čia bitės laikė. Į šią. Vaikų rojus.
Nu, anksčiau tikrai tokių triušiukų nebuvo, čia naujas veislės. Koks gauruotas. Nu ir čia žvejų kampelis, aš taip suprantu. Kokios plūdės buvo. Dabar prie lentos kviečiama Olga. Stojam. Super, šaunuolė, 5. Buhalterių mafija. Šėlėje taip pat radome gintaro luitų didelių, neapdirbtų, natūralių. Ateikit čia, aš radau gintaro bačką. Nieko savo. Įmam namo. Užteks? Latvija palik ramybei. Nu, kiek gražu. Mano kriauklių pasaulis. Pala, kaip tu galvoji, ta didelė kriauklė irgi tikra? Kas žino, galbūt. Įdomu, koks tingyvis toks gyvena didelis. Žvaigždės. Ir nedanguje. Jūros? Čia jūros ežiukas. Sažiukai. Čia nuskandintas žodžiu. Заберешь за собой шелька на памятку. Tai čia galima paimti savo prisiminimui kokią kriauklytę. O, radau labai mažą, labai gražią. Tai vat ją ir paimsiu. Super. Dabar, mėlyje Lietuvos žmonės, atspėkit, kur yra pingvinas ir kur mūsų Terezė kalba. Žinai, nekalbam, bet žiūrim. Įsidirbinėja, ne? Suk ratelį, suk į vieną pusę, pasakyk. O padainuot sunku? Gerai, suk ratelį, suk į vieną pusę, pasakyk mergelę, kužok. Radau didesnį, Terezė, gal tu pasuksi? Ne, aš taip nutariau, kad tau maža buvo per mažai, tai didesnį. Gal 2 rankom paimti, duok iš telefono tavo. Labai jau čia sunku. Nu, duok man pabandyti. Nu, davai. Oho. Ne, lengva. A, ten buvo stabdis. Rimtai? Tikrai? Tu esi toks piktas? Kaip tu drebi? Jie lietuviškai nesupranta. Bendrauja. O tas bendrauja. Šitas nebendrauja, tik tai... Koks grožis čia vaikų. Džiaugsmas bus, ane? Išiukai, mažiukai yra. mažučiukai. O, žiūrėk, geltonė, ne, gelsi vienas toksai su juodu, o vienas daugiausiai, labiausiai juodas. Ateikit čia vat grožis. O čia, ai, beidami, matei, kiek buvo plunksnų povų. Jo. Ir vis galvom, kur tie povai. O jie va čia gražuolė, ane? O ne? Čia karalienė ar kaip? Nu, greičiausiai. Iš visų vaizdų turbūt supratote, kad muziejus yra įkurtas buvusiame bunkeryje, nes Helis buvo strateginė vieta Antrojo pasaulinio karo metu. Ir kas yra faina, tikrai yra ką pasižiūrėti ir dideliam, ir mažam, mažiesiems ypač patiks gyvūnėliai, paukštukai ir siūlo atvažiuoti, tikrai nepravažiuoti pro šalį.